Sveiki žiūrovai, sveiki vėl žiūrintis mūsų tinklalaidę, sveiki ir vėl pasilgę įvairiausių geologinių naujienų, kurios vyko prieš daugybę milijonų metų. Ir šiandien yra tokia labai ypatinga šita mūsų dalis dėl to, kad mūsų profesorius Andrejus Spiridonov pasakos ne tik šiaip savo apie kažkokius įdomius tyrimus, kas ir visada būna, bet pats pirmasis tyrimas iš Nature žurnalo yra parašytas ne kieno nors kito, o būtent jo. Jo, čia pradžioje galime aptarti vieną iš trijų tyrimų, kurios mes šiandien aptarinėsim. Ir tas tyrimas yra padarytas mūsų. Na, čia tiesiog kaip iliustruot, kad cool tyrimai yra daromi ne tik tai kažkur tai ten užsienė, bet ir mes patys, kaip šiandien, pasaulinės klasės mokslo darome. Tai mums pasisekė su Seanu Lovejoyum, tai yra su kanadiečių fiziku mes kartu parašėme tokį straipsnį Nature žurnale apie tai, kokiu būdu veikia evoliucija globaliu mastu ir visose laiko mastelėse. Maž taip. Tai yra toks tyrimas, kuris atskleidžia fundamentinį evoliucijos veikimo pobūdį ir išsiaiškina, kaip čia, išsprendžia ginčą, kuris vyko keliasdešimt metų, kas vis dėlto kontroliuoja tavo biologinę evoliuciją, ar kažkai tai stiprus išoriniai veiksniai, ar pati evoliucija pati save reguliuoja, tai yra gyvybė reguliuoja pati save, tai yra vyksta stabilizuojantis įvairūs procesai, neigiami atgaliniai ryšiai ir panašiai. Tas yra va, tokios va, dvi konkuruojančios teorijos. Ir tos va, teorijos jas turi savo netgi atskiras metaforas. Viena metafora tai yra Raudonosios karalienės metafora iš Lewiso Carrollo Alisos stebuklų šalyje. Tai yra, kada Alisa pateko į stebuklų šalį ir jai pasakė Raudonoji karalienė, kad tu turi bėgti iš visų jėgų, kad galėtum stovėti toje pačioje vietoje. Na, tai toks stebuklingas pasaulis. Ką tiesiog parodo, jeigu, pavyzdžiui, grindis juda visų greičių, tai jeigu tu nejudėsi, tu parklupsi ir tave nuneštas grindis. Metafora yra ta, kad rūšės egzistuoja tai vadinamoj apytiksliai nulinės sumos žaidime, tasme, kada jeigu kažkokia tai rūšis pradeda klestėti ir užimti, išsiplėsti, užimti resursus, tada tas duoda neigiamus atgalinius ryšius visom kitom rūšim ir tarsi efektyviai naikina jų aplinką. Tai reiškia, sustiprina evoliucinės atrankos vektorių. Ir kas tada gaunasi, tada čia tarsi vat, tom rūšim žemė juda iš pokojo ir jos turi bėgti greičiau ir evoliucionuoti greičiau. Ir kada jos evoliucionuoja greičiau, jos prisitaiko, jos anuliuoja tos rūšies progresą ir tada pradeda naikinti tą rūšę. Na, čia vat, irgi toks pavyzdys, kad, pavyzdžiui, tos vat, rūšys, kurios tampa ypač gausios, na, kaip, pavyzdžiui, žmonės, tam, jos tampa labai dideliu taikiniu visom kitom rūšim, nes žmonės paima resursus, daro gyvenimą kitom rūšim sudėtingesnį ir tuo pat metu verčia jas evoliucionuoti ir verčia jas, kaip sakant, eksploatuoti mus. Čia, pavyzdžiui, kaip kokie virusai, mikrobai, įvairūs graužikai ir panašiai, kurie naudojasi mūsų ekosistemoje ir panašiai. Tai vat šita teorija jį numato tai, kad gyvybė pati save stabilizuoja ir yra kažkai tai vat limitai tasme, gyvybės evoliucijos vystymuose. Čia esmė tame, kad ta vat evoliucinį poveikį, kaip ta vat biota jį gali pajusti globaliu mastu. Na, pavyzdžiui, ten atsiranda superkonkurencinga rūšis kur nors ten Australijoje ir jį ten visus išgalabija. Bet kadangi Australija yra uždaras kontinentas, kaip ta konkurencingumą pajus visą likusi biota, nes mes šnekame apie globalius dėsningumus. Ir vat yra toks vat erdvinio poveikio, kaip čia pasakius, niuansas. Tai yra kokiu būdu ta vat ekvilibracija arba perėjimas į pusiausvyrą, kaip jis gali įvykti iš vis globaliu mastu. Tai vat šita vat teorija, ji, kaip čia pasakius, neturės savyje to vat erdvinės komponentės, nes evoliucija įvyksta ne tik tai laike, bet ji vyksta ir erdvėje. Ir kai atsiranda įvairios inovacijos, strategijos,
jos įvairiai rekonfigūruojasi erdvėje ir tas gali turėti labai svarbų vaidmenį. Tačiau tai yra vienas aspektas. Kitas aspektas, tai yra kita teorija, tai vadinasi rūmų juokdario teorija. Tai yra antra rūmų juokdario teorija. Tai ką šita teorija sako, kad gyvybė tiesiog evoliucionuoja taip, kaip paliepia Žemės sistema. Na, Žemės sistema žiūrima į ją kaip į rūmų juokdarį. Na, rūmų juokdarys tai yra, kaip čia pajacas, kuris šneka, ką nori, daro įvairias išdaigas, jam viskas leidžiama ir čia tarsi tokia metafora atsitiktiniams veiksmams arba nekontroliuojamiams procesams, tai yra destabilizuojantiems procesams. Ir, pavyzdžiui, kaip toks pavyzdys, na, tikrai Žemės sistema ir išoriniai veiksniai evoliucija tikrai turi milžinišką reikšmę, tai, pavyzdžiui, kaip masiniai kokie nors išmirimai, pavyzdžiui, Permo-Triaso masinės išmirimas, kuris galėjo sunaikinti iki 98% visų rūšių, tai yra gyvybė vos per plauką išgyveno, tas, kas išgyveno ten, pasikeitė, kaip čia, ir makroevoliucijos greičiai, ir pasiskirstimai, ir ten kokybiškai biosfera visa pasikeitė, tas pats vyko ir po kreidos poliogeno milžiniško asteroido smūgio, kuris irgi pakeitė biosferos visą būseną. Taipogi yra įvairūs ilgi trendai, na, pavyzdžiui, ten kontinentai, jie ten tektoninės plokštės, tas mes, jos suskyla, kontinentai yra ištempiami, paskęsta po bangomis, kitais atvejais ten susidaro milžiniški kalnynai, kurie ten pakeičia klimatą dešimtim šimtams milijonų metų. Taigi, negyvoji gamta irgi labai sudėtinga ir dinamiška. Ir ta vat, sudėtingumo ir dinamika ir tos pokyčius jį projektuoja į gyvąją gamtą. Taigi, ką mes vat, būtent tame tyrime padarėme ir kaip mes šitas du požiūrius testavome ir taipogi kaip mes nustatėme šitų vat, procesų dominijas, galima sakyti, tai yra mes paėmė didelį labai tokią duomenų bazę, tai yra Paleobiology Database, tai yra nemokama duomenų bazė, kur yra surašomi duomenys iš 100 000 mokslinių straipsnių, tai yra šitie vat, moksliniai straipsniai yra spausdinami ir po to ten yra duomenys ir šimtai paleontologų, jos tiesiog po to tos duomenys įskaitmenina ir suveda ir ten standartizuoja ir tada galima ten įvairiai atfiltruoti skirtingus laikotarpius, taksonus ir panašiai. Tai vat ką mes nagrinėjom, tai yra jūrinė biosfera. Kodėl jūrinė biosfera? Kadangi jūrinės fosilijos jos yra pačios pilniausios, na, tai yra daugiausiai jų yra. Čia vat irgi galite pamatyti, vat kiek jų daug gali būti. Vat čia vat yra akmenukas toks vat iš iš jūros periodo ir ten jame matosi, kad ten daugybė įvairiausių kriauklių. Tai vat kriauklinį organizmą geriausiai išlieka ir apie jų makroevoliuciją geriausiai mes galime sužinoti, pasakyti. Tad mes nagrinėjame daugybę šitų vat, 10 000 ten, genčių egzistavimo intervalų iš viso pasaulio, tai yra globalus duomenų šaltinis, globalus ir taipogi jis apima laikotarpį, tai yra visą mūsų eoną. Na, eonas yra didžiausias laiko padalinimas. Tai yra Hado eonas, yra Archėjaus eonas, yra Proterozojaus eonas ir mes dabar gyvename Fanerozojaus eone, tai yra sudėtingos gyvybės eone. Tai vat mes apimėme visą šitą vat eoną, tai yra 540 milijonus metų. Ir jis yra suskaldytas į keliasdešimt tokių vat intervalų. Ir kiekvienas šitas intervalas turi vat globalaus masto duomenis ir mes pagal tos duomenis nustatėme, kaip keitėsi, na, tai yra pasitelkiant šiuolaikinius ten įvairovės ir išmirimo ir atsiradimo greičio nustatymo algoritmus. Mes nustatėme, kokia buvo genčių įvairovė, kaip keitėsi, sviravo laikui bėgant, kaip keitėsi atsiradimo ir išmirimo greičiai. Ir šitos visus dalykus mes palyginame su globalia temperatūra, tai yra paviršinė temperatūra, tasme, kuri irgi yra sudaryta įvairiuose kompiliacijose. Tai vat, mes tai yra paėmėme tavo temperatūrą kaip tokį indeksą Žemės sistemos evoliucijos ir šitas trys indeksas tai yra biosferos evoliucijos. Na ir ką mes suradome, tasme? Na, mes suradome, kad evoliucijos greičiai jie yra stabilizuojantis patys save, tai reiškia, kad
kuo ilgesniuose masteliuose mes matuojame, tai to reiškia, to jie vienodesni tampa. Tai reiškia, kad ten labai didelio disbalanso greičiuose negali būti, tai reiškia, yra kažkokia tai vat reguliacija. Bet ta reguliacija, ji yra labai netolygi, nes kaip mes pamatėme iš trečio kintamo, tai yra pačios įvairovės, įvairovė tokia tendencija nepasižymė. Tai reiškia, vienose masteliuose, tai yra iš tikrųjų trumpesniuose laiko masteliuose, yra disbalansas tarp išmirimo ir atsiradimo greičio ir dėl šitos priežasties vienais laikotarpiais gali ten įvairovė labai šauti į viršų, kitais laikotarpiais gali labai stipriai sumažėti. Tačiau vėlgi, kai mes perėjame tokį, vat, kaip mes pavadiname, crossoverį, tai yra sankryžos tašką, tendencija pasikeičia, tas pradeda veikti kitas dėsnis, tai yra prasideda vėlgi stabilizacija. Ir kai pradeda veikti ta stabilizacija, išmirimo ir atsiradimo greičiai ir jų amplitudės, vėlgi, jie pradeda sinchronizuotis globaliu mastu ir pradeda veikti kaip vientisa sistema. Tai reiškia, jie veikia chaotiškai iki 40 kažkur tai milijonų metų, tai va tas mastelis perėjimo yra 40 milijonų metų. Tai yra evoliucija globaliu mastu kokybiškai pasikeičia nuo to mastelio. Iš destabilizuojančios į tampą stabilizuojantį. Ir kaip mes tą destabilizaciją pamatavim ir stabilizaciją, tai reiškia, mes matavim tuos kintamuosius skirtingom laiko raiškom. Tai reiškia, kaip priklauso dėsningumas nuo laiko raiškos. Pradžiai tas kuo ilgesni, tai vat, matavim masteliai būna tuo, atrodo, kad įvairovė tampa vis labiau ir labiau nestabili, vis labiau ir labiau sviruoja ilgesniais masteliais, bet tas vyksta iki mastelio kažkur tai 40 milijonų metų, o po to vyksta prisotinimas ir mažėjimas. Ir įdomu, kad vat, lygiai toks pats, kaip čia pasakius, destabilizacijos procesas yra matomas megaklimate. Na, megaklimatas tai yra toks, kaip čia pasakius, atmosferos veiksmų režimas, kada irgi yra destabilizacija, bet kitaip nei įvairovė, megaklimatas jis destabilizuojasi iki neapibrieštai ilgai, tai reiškia nuo milijono metų iki šimtų milijonų metų, jeigu mes matuojame klimatą arba temperatūrą, šitie vat sviravimai jie tampa vis didesni ir didesni ir didesni, tai reiškia vat skirtingi laikotarpiai, jie tampa vis mažiau ir mažiau panašus vienas į kitą. Dažnai mes vat įsivaizduojame, kad vat jeigu paimti iš vidurkinti labai ilgą laiko intervalą, mes gausime tą patį vidurkį ir ten per kokį nors ten milijoninę kelvino dalį tik tai skirsis. Na, čia jau toks tradicinis įsivaizdavimas apie klimatą, bet iš tikrųjų, čia viskas sudėtingiau, klimatai irgi yra ten keli, kaip čia pasakius, kokybiniai režimai, tai va tas va ilgiausias režimas, tai yra jis būtent nestabilus tas metai. Tai yra, jeigu mes, pavyzdžiui, palygintume sistemingai dabartinį kvartero periodą su kreidos periodu, tai ten vidutinės temperatūros skirtusi per kokių gerus 15 laipsnių. Tai reiškia, kad tas metai žymiai karščiau buvo kreidos periode kaip visame laikotarpyje 70 milijonų metų. Jeigu mes dar toliau pamatuosime, mes matysime, kad kai kuriais laikotarpiais, pavyzdžiui, ten žemė iš vis buvo sušalusi iki ten minus keliasdešimt laipsnių ir tokia būsena irgi 10 milijonų metų egzistavo. Kitais laikotarpiais ten temperatūros buvo vos ne 20-30 laipsnių karštesnės nei šiuo metu, irgi tokia būsena buvo 10 milijonų metų. Tad klimate nėra to vat prisisotinimo. Tai koks yra mūsų paaiškinimas, kodėl taip išeina? Pradžioje gyvybė jį seka paskui klimatą ir bendrai nestabilią žemės sistemą. Ir būtent ta vat žemės sistema jį destabilizuoja ta vat įvairovės globalų lygį. Iki kažkur tai to vat taško 40 milijonų metų. Bet tuo pat metu vyksta ir kitas procesas, tai yra kaip ir žemės sistema ir destabilizuoja, bet tuo pat metu inicijuoja ir stabilizuojantį procesą, kadangi tos vat inovacijos, kurias lokaliai atsiranda, visas inovacijos, mutacijos atsiranda konkrečiam vat gene, konkrečiam organizme, konkrečiam erdviniam taške. Ir tam, kad jis turėtų poveikį globaliu mastu, jis turi išplisti. Ir kaip jis išplis planetoje, kai yra daugybė barjerų geografinė, labai sunkiai išplis ir labai sunkiai padarys tą vat poveikį. Tačiau tam padeda pati Žemė, kadangi yra plokščių tektonika ir juda ne tik tai organizmai, bet ir juda vietos, tai reiškia juda pasaulis. Organizmai gali likti toj pačioje vietoje, bet pasaulis juda ir jos perkelia į kitas vietas. Ir tokiu būdu išmaišo tą vat biotą, na, tai įsivaizduokite, vat, pavyzdžiui, yra ten
skirtumai konkurencingume, bet pati žemė, kaip kokia košė, išmaišo visą gyvybę ir tai vat išmaišydavo, jį homogenizuoja, tai reiškia skirtingus konkurentus, kurie niekad šiaip nesusitiktų, padaro taip, kad susitiktų ir sumoje padaro tada tą vat, kaip čia, lošimą visos gyvybės su visa gyvybė globale. Bet tam, kad tas pradėtų efektyviai veikti, reikia palaukti 40 milijonų metų. Tai vat, pavyzdžiui, jeigu ten atsiranda kažkoks tai inovacijos, tai gali būt, kad šitą vat perturbaciją, tai vat, tas vat evoliucinis, kaip sakant, domino kaladėlė, vat, kai mes ją paleidžiame, tai tam, kad ji nuvilnytų per visą pasaulį, reikia 40 milijonų metų. Ir jeigu, vat, pavyzdžiui, mes matome kažkokį trendą, pokytį, galvojame, kad čia vat yra tendencija, čia gali būti viso labo kažkokia fluktuacija, tai yra atsitiktinis pokytis, ir jeigu mes norime pamatyti tikrą tendenciją, mes turime išvidurkinti intervalą ilgesniais nei 40 milijonų metų, na, geriausiai 100 milijonų metų, 200 milijonų metų. Tai vat tam, kad evoliucija ir inovacijos taptų, kaip čia, tikrai globalios, reikia ypač ilgų laiko mastelio. Tai ir būtent dėl to vat maišymasi, kuriam padeda žemės sistema, raudonoji karalienė pradeda dominuoti tose ilgose mastelėse. Ir dėl to, kad tai nėra paprasta raudonoji karalienė, kai tiesiog ten visi su visais konkuruoja, o čia kertinį vaidmenį turi žemės sistemos veiksmai, kurie pradžioje destabilizuoja, vėliau padeda viską išmaišyti, mes pavadiname šitą teoriją georaudonosios karalienės teoriją. Ir štai vat aprašėme tokius vat dėsnius. Tuos metin vienas dėsnis yra tai vadinama teigiamas skylingo arba maštabavimo, kitas dėsnis yra neigiamas skylingo. Ir iš principo tokiai paradigmai galima, pavyzdžiui, nagrinėti, kaip galėtų evoliucionuoti gyvybė ne tik tai Žemė, bet ir kitose planetose, kaip gali, pavyzdžiui, tą gyvybę evoliucionuoti laikotarpis, kaip, pavyzdžiui, Žemės sistema veikia greičiau, nes, pavyzdžiui, 100 milijonų metų mastelėje mūsų vat plokščių tektonika pasižymi tam tikrais vat greičiais. Bet mes turime turėti omeny, kad didžioji dalis tos vat energijos Žemės ji yra išvaistyta ir radioaktyvios medžiagos yra suskilusios, kurios varo tą sistemą. Tai vat ankstyvoji Žemės sistemai galėjo būti, kad tas vat maišymasis galėjo būti žymiai greitesnis, dėl to, kad pati Žemė buvo energetiškesnė. Iš kitos pusės Saulės ryškumas irgi didėja, tada klimatas tampa, kaip čia, karštesnis, aktyvesnis, laikui bėgant, vidutiniškai paėmos, tai mes galime tikėtis, kad būtent šitie vat klimatiniai veiksmai gali paskatinti irgi tą vat išsiplėtimą organizmą, nes vat, pavyzdžiui, galite įsivaizduoti, vienoks yra provincialumas gyvūnų arba kitų organizmų, kada yra ryškios klimatinės zonos, kada yra šaltas klimatas, ir tada, pavyzdžiui, ten šiaurėje gyvena vienokie organizmai, pietų pusrutulyje kitokie, ir jie niekaip negali tarpusavyje susitikti, nes tarpe yra barjeras, kuris vadinasi pusiaujo, kur yra karšta. Čia tokia ta topologinė, kai sakant, netolygumas žemės biotai, kad tarsi vienodi ekologiški organizmai, bet tarpe yra labai, kaip čia pasakyti, nepalankės sąlygos, jie negali įsimaišyti. Bet, pavyzdžiui, kai būna karštas klimatas, tai tada karšta yra visur. Ir tada tas vat maišymasis irgi gali būti paspartintas to pačio klimato. Ir tam, kad būtų labai ilga karšta būsena, irgi mes turime laukti ilgų laiko intervalų, nes tie vat sviravimai didelio masto, jie pasireiškia tik tai ilgose laiko masteliuose, būtent dėl to pačio teigiamo skylingo. Tai reiškia, kad didesni sviravimai, jie yra būdingi ilgesniems laiko intervalams. Tai, ja, tai čia vat ir Žemės evoliucija susieina vat į šitą teoriją, ir gyvybės evoliucija, ir paaiškina, kaip pusiausvėras, taip ir nepusiausvėras gyvybės evoliucijos, kaip čia, bruožas. Tai vat tokia vat mūsų teorija. Tai čia tas 100 milijonų metų, kaip sakot, ta viena atkarpa tokia. Tai čia kas yra? Čia yra era, eonas? Kaip 100 milijonų metų, tai čia daugmaž toks ilgesnis periodas. Na, pavyzdžiui, ten koks nors ten kreidos periodas, 70 milijonų metų. Arba gali būti era, vat mūsų kainozojos era, į tokia trumpa, su trim labai trumpais periodais įsiskirstytais. Tai jos trukmė yra 66 milijonai metų. Tai, pavyzdžiui, kažkas tai vat įvyktų
kažkoks tai, vat, neįprasti veiksmai, vat, pavyzdžiui, mūsų eroje, tai mes vat, nespėtumėm pamatyti, ar čia iš tikrųjų kažkokia tai tendencija, ar tai yra tiesiog atsitiktinė fluktuacija. Ir vat, pagal mūsų teoriją, vat, dabartinės tas vat, gyvybės įvairovės didėjimas, kuris yra matomas kainozojoje, veikiausiai tai yra tiesiog visą, tas nėra čia jokio progreso, tai yra tikėtina, kad tiesiog fluktuacija, kuri susijusi su kontinentų rekonfiguracija savotiška, kuri skatina didelį įvairovę, kuri sukuria šaltą klimatą, o šaltas klimatas, jis, kaip sakant, daug barjerų padaro, kaip sakant, daug įvairių zonų, tas mat, yra panašios rūšis, gali nesusijusios egzistuoti, ir tokiu būdu, kaip sakant, globalus konkurencingumas nukrenta ir įvairovė padidėja. Tačiau, sprendžiant iš vat, mūsų irgi vat, nustatytų tektonikos irgi skeilingo dėsnio, šita fluktuacija turėtų praeiti per 40 milijonų metų ir ta vat, planetų lygmens įvairovė, ji turės žymiai nukristi iki labiau būdingų mūsų fanerozojos eonai. Bet tai tas mūsų kainozojus, jisai kad ir toks trumpas, tai gal tiesiog jis dar nesibaigė? Ne, jis dar nesibaigė, bet jeigu tiesiog, vat, kiek jau yra šiam momentui. O kada jūs skaito, kad prasideda nauja era arba naujas periodas? Naujos eros ir nauji periodai jie išskiriami pagal ribas, kurios yra nužymėtos objektyvių kažkokių tai įvykių. Dažniausiai tai būna didesnio ar mažesnio masto masiniai išmirimai ir po jų esančios masinės radiacijos. Na, pavyzdžiui, didžiausias eros yra suskirstytos, na, pavyzdžiui, prasidėjo paleozojos ero kambros sprogimu, tas, man, tiesiog daugialąstė gyvybė išsiplėtė, tas, man, visos formos atsirado. Čia, aišku, sprogo nekoks ugnikalnis, o gyvybė. Jo, nu, tai čia, jo, gyvybės sprogo, tas, man, teigiama prasme, tiesiog įvairovė, tai yra eksponentinis, ne, greičių viskas didėjo. Ir antra riba, tas, man, tai yra paleozojos ir mezozojos eros, yra nužymėta didžiausia masinė išmirimo, tai yra antikambros sprogimas, tai yra pirmo periodo pabaigos susitraukimas, galima sakyti, kuris yra, buvo nulemtas, galvojama, Sibiro magminės provincijos įsiveržimą, ten kontinento didžio teritorija buvo padengta lavos vandenynu ir ten atmosfera ten pasunkėjo keliais procentais ir ten žemėje įsivyravo pragariškas karštis, na, apskritai pragaras žemėje buvo ir jis truko kokį milijoną metų. Ir riba tarp dinozauro eros, tai yra mezozojos eros ir kainozojos eros, yra irgi nužymėta būtent asteroidų smūgio. Tai yra, kai atsitrenkė milžiniškas asteroidas, sprogo ten 100 trilijonų tonų trotilo ekvivalentų, toks milžiniškas grybas, ten padegė visą žemę. Buvo labai prastai keliasdešimt metų, nu, čia ne per matrias masinis išmirimas, bet jo, tas man ir daug kas pasikeitė, tai čia vat, eros ribos, bet ir periodų ribos irgi dažnai nulemas masinio išmirimo ir kai kurie iš tų masinio išmirimo buvo didesni nei galvojama, nei pavyzdžiui, tas pats kritos paleogeno masinio išmirimas, bet pavyzdžiui, taksonominė sudėtį mažiau pakeitė ir tada tarsi uolienose vaizdas netaip stipriai pasikeičia. Ja, tas, tarsi paleontologai, geologai ten nužymi, kada vat, kokybiškai jau visiškai kitaip atrodo. Tai čia vat, yra tas vat, ribos tarp erų, ribos tarp periodų, ribos tarp epochų, ribos tarp skyrių, nes ten yra visa hierarchija tokia susiskaldinti ir ten vat, kiekvienas vat, tas vat, laikotarpis tavas turi savo vardą pavardę ir geologai žino tas vat, koordinates. Ir yra berods lietuviškas kažkoksai ten šilutės. Jo, šilalės įvykis mes vat, aprašėme Pršidolio epochoje, tas mes suskirstėme į keturis intervalus ir toks vat, egzistavo šalčio įvykis, kurį mes aprašėme šilalės sluoksnėse ir mes pavadinome štai šitą įvykį šilalės įvykį. Šilalės įvykis tai buvo irgi toks išmirimo įvykis, tikėtina, kad ten didžioji dalis pelaginės gyvybės, tai reiškia, tai yra organizmų, kurie jūrose plaukė, į žuvo, ir, bet tas laikotas buvo palankus rifiniai gyvybei, nes ten šaltis buvo, mažai tada upės prinešdavo viską ir tada koralai atsigavo. O jeigu dar grįžtant truputį atgal prie jūsų to tyrimo,
Tai jūs sakėt, kad darėt jį kartu su fiziku. Jo. Tai gal gali dar truputį papasakot, kaip dirba geologai su fizikais, nes na, iš pirmo žvilgsnio tai čia atrodo tokios gan skirtingos profesijos. Ešonas Lovdžiojus yra ne šiaip atsitinis fizikas, bet jis yra geofizikas, galima sakyti, jis yra klimatologas ir užsiima, jis yra vienas iš tokių pagrindinių multifraktalų teorijos vystytojų. Multifraktalai tai čia yra simetriški geometriniai objektai, kurie pasižymė savo panašumo arba simetriją visose laiko mastelėse. Tai vat, ir mūsų tas vat, išmirimo ir atradimo procesas, jis irgi vat, pasižymė tokia vat, savo panašumo struktūra ir yra pakankamai gerai aprašomas štai šitos vat, teorijos. Na, kai mes bendradarbiavimo, tai mes vienas kitą labai daug ko išmokome. Jo ten porą knygų man teko išstudijuoti, ten, apie ten visokius ten aprengtus momentus. Nors ten esu pasikaustęs šiek tiek statistikoje, bet ten irgi tokių vat, termino, ten, kaip čia pasakius, ten tokių, kaip čia formalizacijoje, ten toks visiškai nematytas buvo matematikos zoologijos sodas, galima sakyti. Bet iš tikrųjų labai įdomu, kadangi jo ta vat, vystoma teorija įtinka būtent sudėtingom sistemom, taip kaip, pavyzdžiui, Žemės sistema, kuri pasižymė labai didelių kintamumo intervalų, diapazono, vyksmų, tuo didžiulį netolygumu, kur vat, paprasta statistika jį dažniausiai arba ten netinkama, arba ten kažkas nesąmoningas, kaip sakant, išvadas galima padaryti, bet tai vat, jis yra vat, šitas vat, sities vat, specialistas, na ir aš jo kaip sakant, išmokiau labai daug iš evoliucijos teorijos, kaip čia įvairiose mastelėse šitas procesas reiktų suprasti. Na, štai čia vat, yra viena iš tų vat, knygų, tai yra jį labai techniška, yra matematiškai sunki, tai yra orai ir klimatas, emergentiniai dėsniai ir multifraktalinės kaskados. Kembridžo universiteto leidyklos, tai ten kaip tik vat, pasakoja apie turbulencija, atmosferos skylinimo dėsnius, tai yra tarsi termodinamikos išplėtimą, aukštesnį lygį termodinamiką, na čia kaip priimant, kad mes nebūtinai turime modeliuoti visas atmosferos struktūras iki mažiausios detalės, o mums užtenka pamatuoti tam tikras vyksmų simetrijas, kurios atsiranda na, kaip kolektyvinės elgesys ir galime prognozuoti klimatą, ką jis vat kaip čia pasakęs, advokatas yra šitos vat, prieigos, ne tai, kad vat, išsamei viską ten su supermiliniškai superkompiuteriais įskaičiuoti, kas yra neįmanoma iš principo nagrinėjant mūsų atmosferą, bet iškoti, kaip sakant, aukštesnio lygio dėsnio. Na, čia vat, irgi buvo vienas iš tokių vat, įkvėpimo mūsų vat, tyrimams, kadangi čia irgi yra toks vat, panašumas, kad mes neturime, kaip čia pasakęs, žinoti visų rūšių, visų iki paskutinio organizmų, kaip jie sąveikauja tam, kad mes galėtume suprasti, kaip veikia makroevoliucija didesnėme mastelė. Tačiau irgi filosofiškai panašiai paieška būtent šitų emergentinių dėsnių. Na, o kita jo knyga, tai tokia, kaip čia pasakius, bendrai moksliniai publikai, tai yra orai, makroorai ir klimatas, mūsų atsitiktinė, bet nuspėjama atmosfera. Tai čia, vat, kaip mes iš tikrųjų turėtume suprasti, kas yra orai, kas yra klimatas, nes iš tikrųjų orai statistiškai apibrėžiamas toks dalykas, kada irgi yra tas nestabilus režimas temperatūrų pokyčių, kada vat, pavyzdžiui, jeigu mes matuotume temperatūrą ir jeigu atmestume paros tos svyravimus ir jeigu arba jeigu atmestume tos vat, periodinės paros sviravimus, mes matytume, kad kuo ilgesnėme laiko mastelėje matuojame, tuo nepanašesnės tos temperatūros gaunasi, kol neįvyksta prisisotinimas, o prisisotinimas įvyksta kažkur tai per 11 dienų, nes tai yra, kaip sakant, planetinis mastelės, jeigu esate girdėję tokį vat, terminą
drugelio efektas. Kai, pavyzdžiui, drugelis mostelna ir sukelia perturbaciją ir dėl to, kad atmosfera yra nestabili struktūriška sistema, jos mostelimas gali sukelti uraganą, bet tas, kaip sakant, nestabilumas jis eina ne iki begalybės, o tas vat, struktūros, jo, tas nestabilumas jis auga iki planetinio lygmens ir kai pasiekia planetinį lygmenį, jis prisisotina daugiau, kaip sakant, atsitiktinumas tas, kaip čia pasakius, stochastiškumas jis labiau neauga. Tai vat, būtent taip ir apibrėžiami orai, tas met, yra, iki kol yra tas vat, teigiamas skylingo režimas, iki 11 kažkutį dienų, tas, per tiek laiko užtenka perturbaciją apeiti visą Žemę, tas, jeigu ten, vat, mes padarome kažkokį vyksmą, tas priežastinis ryšiais nueina per fizinės sąveikas per visą planetą. Tada įvyksta prisotinimas. Po to antras režimas yra makroorai. Ir makroorai, jis, šitas režimas yra pleistoceno, tai yra kvartero mūsų periode, nuo laiko mastelių intervale nuo 11 dienų iki 150 metų. Tai yra tas vat, intervalas, kuriame mes galime tarsi prognozuoti, tas met, yra, kur atsikartoja sezonai, daugmaž panašius orus mes matysime panašių metų laiku. O už jo eina jau klimatas, ir klimatas yra nestabilus. Ir klimatas vėlgi, kai sakant, jeigu mes vidurkiname intervalais neilgesniais nei 105 metų, mes matysime, kad tas nestabilumas vėl pradeda augti dėl kažkokios tai priežasties, tikėtina dėl orbitinio tavo cikliškumo. Ir vėlgi, tas klimatas, jis prisisotina, tas vat, variabilumas kažkur tai iki 100 tūkstančių metų kažkur tai, o po 100 tūkstančių metų vėlgi dar kitas režimas yra, tai yra makro klimato, kada vėlgi jis tampa nuspėjamesnis, kol nepasiekia milijoną metų. Ir po milijono metų vėlgi prasideda dar vienas režimas, tai šitas režimas vadinasi megaklimatas, kada vėlgi pradeda ilgesnės epochos nepanašesnis atrodyti. Tai reiškia, kad prie skirtingo prizūminimo, skirtingo tipo dinamika vyksta. Na, tai čia vat, apie tai vat, šita vat, knyga yra ir jie apima orus, makro orus ir klimatą. Tai yra laiko mastelius nuo milisekundžių iki 100 tūkstančių metų laiko mastelio. Na, mes dabar su juo dirbame ties laiko masteliais ilgesniais, tai yra makro klimato ir megaklimato, apie megaklimato režimą. Ir kaip mes ten susibendram, tai yra, kai aš scrollinau Twitter'e, nu, žodžiu, ir šiaip aš žinojau jo darbus, domėjausi ir galvojau tos metodus pritaikyti makroevoliuciją, po to žiūriu, ten prasidėjo kažkoks tai simpoziumas matematinės prieigos masinio išmirimo modeliavime. Ir ten tiesiog ten tokia mišrainė buvo ten nuo populiacijų kažkokių tai ten procesų ten modeliavimo, ne, ten tiesiog ten entuziastas toks matematinis biologas buvo surinkęs ten visus. Žiūrė, Šonas ten kažkokį tai pristatymą daro apie nagrinėdamas ten tokią senesnę Sepkoskio duomenų bazę ir tos metodus taiko, aš galvoju, o, kaip cool, viena žodžia, tai yra, pats galvojau šitos metodus pritaikyti, o čia vat mokslininkas, kuris sukūrė tos metodus, pats galvojo taikyti tas meną, ten jam parašiau, pasakiau, na, jūsų vat idėjos ten tinka tas metan tam tikram moksliniam, tas met yra makroevoliuciniam kontekste, tai čia vat ta galėtų reikšti, tai sako, tai gal norėtum kartu tasme išplėsti tą visą vat visus tos dalykus, tai aš sakau, aišku, kai sakant, davai darom. Tai sakau, padarykim tai geriau, viena žodžia. Ten, nes jis pradžiai ten iš tų vat Sepkoskio duomenų bazės, kurie dabar yra geresni duomenys, geresni metodai, vat, pavyzdžiui, nustatyti ten tos išmirimo ir atsiradimo greičius ir įvairovės lygius ir jo, tas ten išsirutuliuoja tas visas procesas, ten pradžiai jis siūlė galbūt ten į fiziką D, ten tipo toks žurnalas ten parašyti šitą vat tyrimą, kadangi ten įvairūs ten metodai ten nauji, tas man irgi pirmą kartą parodyti, tas matematiniai metodai, kaip, pavyzdžiui, kryžminės garo ten fluktuacijos ir panašiai ten
Na, po to ten pasižiūrėjom, pasižiūrėkim, kas čia gausis. Ir po to pirmin atgal tas analizės siuntinėjom vienas kitam ir po to jis ten atsiunčia ten tokį diagramą, kur ten, sakau, tas ten tipo yra tas teigiamas skylingas įvairovės ir po to kažkai lūžės ir neigiamas skylingas. Aš po to iškart supratau, ne, čia ne, joks čia fizika D, čia, kur ten joks paleontologas neskaitys, čia yra nature. Nes tai yra elegantiška teorija, kurie parodo tas metai, kad yra du kokybiškai skirtingi makroevoliuciniai režimai, du dėsniai, kurie konkuruoja tarpusavyje, du procesai, ir jie sukuria po to du visiškai skirtingai atrodančius evoliucijos režimus skirtingose mastelėse, kurie yra inicijuoti būtent skirtingų procesų. Ja, ir tada pradėjom rašyti tą straipsnį, ir ten gal iš viso ten pirmin atgal mes ten su juo ten rašėmės gal apie 40 iteracijų, tas metin kažką tai parašau, jis ten prideda ten taip toliau, pirmin atgal. Na ir tas rašymas gal 9 mėnesius mes ten rašėme ten trumpą straipsniuką. Po to ten pridavėm, na ir po to buvo kažkokie tai 5 recenzavimo raundai ir ten recenzavo du paleontologai kiekybiniai, vienas kiekybinis stratigrafas, vienas paleoklimatologas ir vienas teorinės fizikas irgi, tas matin, iš įvairių sričių, tai ten realiai straipsnis yra, kiek ten, nepamenu, ten 4 puslapio, ten recenzavimo medžiagos, ten liktais 25, tas matin, yra, kiek ten lieka, kaip sakant, tų kovų užkulėsiuose, kol nedistiliuojamas tas galutinis paveikslas. Ar šitas tyrimas, jisai paneigia kažkokius iki tol buvusius ankstesnius įsitikinimus, ar kaip tik papildo juos naujoje šviesoje? Jis visų pirma paaiškina prieštaravimus, tai yra tarp šitos rūmų juokdario ir raudonosios karalienės. Jis paaiškina, iš kur atsiranda tie skirtumai ir paaiškina taipogi, kodėl įvyksta tas kokybinis virsmas. Tai yra, jis apjungia daug skirtingų teorijų, į vieną visumą. Na, čia kaip, pavyzdžiui, kaip ten elektros ryškiniai ir magnetizmas, ir mes apjungiam ir gauname elektromagnetizmą. Tai čia raudonoji karalienė ir rūmų juokdarys, ir mes vientisą teorinę, kaip čia pasakys, karkasą sudedame ir paaiškiname, koks jų santykis ir kodėl vyksta tas fazinis perėjimas evoliucijos pobūdėje. Na ir jo, ir taipogi vieną dar teoriją paneigiam, tai čia Gajos teorija. Jameso Lovelocko, kuris kaip tik mėnesis po straipsnį išėjimo numerė, tikiuosi ne dėl straipsnio perskaityto, kad paneigiam tą teoriją, tas Gajos teorija. Esmėjus yra tame, kad jį remiasi tuo, kad gyvybė yra tarsi savireguliuojanti. Na, priima tai, kad savireguliuojanti, jį gali būti tokia, bet tai yra atviras empirinis klausimas. Na, ten kaip vienas iš tokių pavyzdžių yra ten modelis toks, Daisy World, yra gėlyčių pasaulis, kur ten yra šviesios gėlės ir juodas gėlės. Jeigu, pavyzdžiui, ten yra, pradeda plėstis baltas gėlės pasaulyje, ne, tada jos tada labiau atspindi šviesą ir kas gaunasi, tada atšala klimatas ir tada jos numiršta ir tada pradeda plysti juodas gėlės, bet juodas gėlės tada jos sugeria saulės šviesą ir išspinduliuoja tą infraraudonąją šviesą ir šildo ir tada per karštą darosi ir tada gaunasi tarsi tokias savireguliuojančias osciliacijos ir tokiu būdu tos dvi gėlės gali stabilizuoti pasaulyje. Tas man tarsi tokia metafora savireguliacija, kad gyvybė reguliuoja save ir taipogi reguliuoja aplinką, tai yra stabilizuoja, tai Gaja tarsi kaip toks gyvybė, tarsi kaip superorganizmas, kuris ten išlaiko kažkokį pusiausvyrą. Tačiau, ką parodo mūsų tyrimas, kad nei gyvybė, nei tuo juolab klimatas nesistabilizuoja. Na, čia tas įsivaizdavimas, kad klimatas ir stabilizuojasi, jis tiesiog buvo paremtas, tiesiog iš ankstinio nuostatą ir spėjimo. Ir jeigu, pavyzdžiui, palyginti
tą vat kintamumą, matomą ilgose ir trumpose masteliuose, tą vat tradicinį požiūrį, tai vadinamą Mitchell spektrą, kuris 76 metais buvo išspausdintas, kur priimame, kad didžiausias kintamumas yra dėl dienos ciklų ir metų ciklų, o ten tie vat ilgosios atsitiktinės tendencijos jos yra, tasme, yra labai mažos ir jos ilgose masteliuose išsividurkina. Taigi palyginti tą vaizdą su tikrai matomu vaizdu ir palyginti tą kintamumą, tai tas vat tradicinis įsivaizdavimas jis klysta, lyginant su tikruoju per kvadrilijoną kartų. Tai yra absoliučiai neteisingas vaizdas. Iš tikrųjų, klimatas yra, jis nesistabilizuoja, jis, jo kintamumas vis auga, jis tasme, tampa vis labiau ir labiau nepanašus. Ilgesniuose laiko masteliuose tas pats vyksta su gyvybe. Reiškia, nei gyvybė stabilizuojasi, nei klimatas stabilizuojasi, nei ypač gyvybė stabilizuoja klimatą, jis nestabilizuoja klimatą. Tačiau, kas gavosi, kad po 40 milijonų metų mastelio klimatas yra toliau pradeda vis labiau ir labiau nestabilus darytis, tai reiškia, kad yra autonomija, kai sakant, tarp gyvybės ir klimato atžvilgiu. Ir taipogi gyvybė įgauna irgi nepriklausomybę nuo klimato, kadangi nepaisant to, kad ten ilgose laiko masteliuose gaunasi, kad klimatai tampa vis nepanašesni, bet gyvybės įvairovės lygis jis suvienodėja, nepaisant tų skirtumų klimatose. Tai reiškia, kad ten per tos 10 milijonų metų, kad ir kaip ten tas klimatas keistasi, gyvybė įgauna adaptaciją prie tų bet kokių sąlygų faktiškai. Na, protingumo ribose, tasme, jeigu ten ne baltymų denaturacijos temperatūros, na, tarkim, jeigu ten pasikeičia ten 10-20 laipsnių, tasme, na, mes, pavyzdžiui, tokiam pasaulyje neišgyventume, bet, pavyzdžiui, jeigu per 10 milijonų metų keičiant biochemiją, fiziologiją, atsirastų nauji organizmai, jie išgyventų ir jų įvairovė būtų tokia pati arba panašiai ilgose laiko masteliuose, kaip vat šiuo metu yra. Tai vat, Gaia neveikia. Čia tvirtai galime pasakyti. Sekanti naujiena, jie kalba apie tai, kodėl mes tapome karšti, kodėl mes galime šaltame klimate būti, kodėl mes turime 36,6 laipsnio ir kaip mokslininkai nustatė, kada tas vat perėjimas įvyko. Vienas iš būdų, kaip tą galima nustatyti, tai yra, pavyzdžiui, pagal filogenetinę analizę. Tai reiškia, mes giminės visus surandome ir pasižiūrime, kada ten tas vat atsišakojimas įvyko, kokiu laikotarpiu. Bet bėda ta vat, pavyzdžiui, su žinduoliais, kad mūsų artimi giminaičiai visi yra jau kryžius. Žodžiu, tai yra visi išnykę, tai yra žvėriadančiai ropliai, tasme, iš kurių atsirado žinduoliai. Ir sekantis artimiausi giminaičiai mums būtų zauropsidai. Zauropsidai tai reiškia ropliai šiuolaikiniai visi, plus paukščiai, kurie yra labai skirtingi ir jie atsiskiria nuo mūsų protėvę prieš kažkur tai 330 milijonų metų, tuo tarpu žinduoliai atsirado kažkur tai prieš 230. Tai reiškia yra tokia vat tarpinių grandžių spraga 100 milijonų metų, kur mes neturime jokių šiuolaikinių atstovų. Ir visi, kas yra vat, mūsų pusėje, žinduolių pusėje, yra šaltakraujai. Ir nėra šaltakraujai. Ir mes, tai reiškia, filogenetiškai ten toks labai, kaip čia pasakius, skystas reikalas, tasme, skystas mokslas būtų. Tai ką mokslininkai sugalvoja, tasme, labai gudrų metodą, kaip galima išsiaiškinti temperatūrą ir aktyvumą naudojantis skeletiniais požymiais. Ir panaudojant, kaip sakant, šiuolaikinių organizmų dėsningumas, tai reiškia aktualizmo principą, kad tie patys fiziniai, anatominiai dėsniai veikia dabartyje ir praeityje. Ir ką jie padarė, tasme, jie pasižiūrėjo į žinduolio paukščių, roplių, varliagyvių, žuvų vidinę ausį. O prie ko čia atrodytų ta vat, vidinė ausis ir tas šiltakraujiškumas, kaip tas vat, girdėjimas susijęs su šiltakraujiškumu. Ogi jis susijęs su tuo, kad, kaip parodė tas vat Nature irgi tyrimas, kad kai kyla temperatūra, vidinėje šiaip ausyje yra kanalai, kurie jie ne tik tai atsako už girdėjimą, bet ir taipogi už pusiausvyros jausmą. Ir ten jie orientuoti, kaip kokie ten giroskopai geometrinėmis ašimis, tasme perpendikuliariai vieni kitų atžvilgių ir
tose kanaluose cirkuliuoja endolimfa, na, skystis. Ir kai mes judame, tas metos vat ašis, jos irgi juda ir tada skystis iš inercijos lieka savo vietoje ir jis tada dirgina receptorius. Ne? Ir mes tada pagal tą vat pasiskirstimą erdvinį tų vat receptorių mūsų smegenys rekonstruoja, kaip pasikeitė būsena ir mes tada turime tą vat pusiausvėros jausmą. Tai čia kaip ten kvapo jausmą, skonio jausmą, regėjimo jausmą, pusiausvėros jausmą. Na, iš tikrųjų, gyvi padarai žymiai daugiau turi nei ten, kiek ten, 6-7 pojūčiai, tas mes žymiai daugiau yra. Tai va čia vienas iš jų yra su pusiausvėros jausmas. Bet kas darosi, kada atsiranda šiltakraujiškumas? Pakilo temperatūra, taip. Ir kas darosi su endolimfa? Ji pasidaro skystesnė. Tai yra pasikeičia fizinės savybės, skysčio fizinės savybės. Ir kai pasikeičia skysčio fizinės savybės, jos yra skystesnė, jos klampumo sumažėja, ji mažiau sąveikauja su tais mechaniniais receptoriais. Ir kas tada gaunasi? Tada prastesnė tampa pusiausvėra. Tai vat yra du būdai, kaip galima tą išspręsti evoliuciškai. Tai vienas būdas tai yra pakeisti radikaliai tą limfos sudėtį, arba kitas būdas tai yra pakeisti anatomiškai vidinės ausies sandarą tam, kad to vat klampumo, kuris yra, jo pakaktų tam, kad užduoti tos vat ribinius efektus, tai yra, kad tie vat judėjimai skysčio vis dėlto sudirgintų tos receptorius, kad turėtų pakankamą jėgą. Tai galima padaryti pakeičiant geometriją. Tai reiškia, arba mes pakeičiam chemiją, arba pakeičiam geometriją. Tai vat, jie nustatė, kad iš tikrųjų pasikeičia geometrija ir jie išmatavo tą vat ausies sandarą, tai yra kanalų plotį, jų apvalumų laipsnį, tarsime daugybę morfometrinių matavimų, sukūrė empirinę formulę ir tas mes su daugybė išmatavimam ir pritaikė vat šiuolaikinėms duomenims ir jie puikiai aprašo tas metyra. Jie tai pavadino judrumo indeksu, tai yra terminio judrumo indeksu. Ir tiesiog vat visi gyvūnai, žuvis, varliagyviai, ropliai, žinduoliai ir paukščiai puikiai vat ant tos vat linijos išsidėsto ir šitą liniją puikiai koreliuoja su temperatūra, vidinė kūno temperatūra. Tai reiškia, šitą formulę galime panaudoti labai plačiam, kaip sakant, stuburinių ratui. Ir kadangi šitas dėsningumas veikia ir ten žuvim, ir ropliam, ir tralivaliai, ten visiem, tai ten va, tas va, tarpas tada tampa jau nebe toks radikalus. Tai reiškia, kad žvėredančiai ropliai yra tarpiniai tarp šitų zauropsidų ir tikrųjų žinduolių. Tai reiškia, kad jie netokie jau iškrentantis iš viso konteksto, jie yra įrėminti būtent tos, va, to va, filogenetinio rėmelio, kur ta formulė yra pritaikyta ir jie tada vat pradėjo matuoti ir surado ten tos vidinius kaulus, jos rekonstravo ir pamatavo ir įdėjo tas formulės ir ką jie pamatė, jie sudarė tą vat laiko eilutę žinduolių protėvį ir pasižiūrėjo, kada tiksliai įvyko tas vat perėjimas ir pasirodo tas vat perėjimas jis įvyko ankstyvoje vėlyvoje triaso pradžioje. Na, triaso periodas tai yra pirmasis mezozojaus eros periodas, po pirmo triaso masinio išmirimo ir triaso periode atsirado dinozaurai, tas man kokie du pagrindiniai dalykai, ir dinozaurai, ir žinduoliai, tie, kas valdė ir valdo planetą, tai yra dvi šiltakraujų didelių gyvūnų grupės. Iš dinozaurų šiuo metu mes turime paukščius, na, paukščiai, tas man, jie ten super šiltakraujai, dar šiltakraujiškesni nei mes, ir žinduoliai. Ir vat, šitas vat tyrimas jis irgi išsprendė tokį vat, kaip čia, ilgalaikį ginčą taipogi, o kada tas šiltakraujiškumas atsirado, ar jis yra unikalus žinduoliams, ar ir jų artimiausiai giminaičiams, ar ten tas šiltakraujiškumas galbūt į permo periodą, arba karbono periodą netgi tęsiasi, kada jau egzistavo žvėredančiai ropliai, jie, vat, pavyzdžiui, irgi turėjo ten iltis, jie turėjo kandžius, prieš krūminis dantis, na, tokie pakankamai žinduoliški, bet ir ropliškiai, tas met, yra, turėjo masyvę uodegą, jų stovėsina buvo tokia vat ropliška, tas met, na, vat, jeigu kai kurie šitam didesni atstovai atrodė tarsi vat kaip tigro ir komodo varano hibridas, na, vat, įsivaizduokite, ir kardantis katės. Tai vat, daugmaž tokie vat buvo mūsų protėviai, vat, žvėredančiai ropliai. Ir jų protėviai žvėredančių buvo plėšrūnai, tai vat, būtent dėl šitos priežasties, vat, iltis mes turime, tai yra filogenetinis vat plėšrūnų palikimas, tas metin ir karvės, ir ten, nežinau, ir
ir elnio protėviai, ir apskritai visų žinduolių protėviai buvo plėšrūnai, ir jie buvo viršutiniai plėšrūnai permo periode. Galbūt galvota, kad galbūt jie turėjo aktyvesnį metabolizmą nei zauropsidai arba ten kokie ten primityvus ropliai ar varliagiai, bet kaip rodo šitas tyrimas, ne. Jie iš tikrųjų buvo šalta krauja ir tas vat, perėjimas, jis buvo labai staigus. Na, iš kokį milijoną metų laikotarpį, tas man iš visiškai šalta krauja į faktiškai žinduolių lygmens metabolizmą ir jis įvyko ankstyvajame triase. Ir su kuo tas galėjo būti susiję? Ogi su žemės sistemos šitais vat, atsitiktiniais procesais, rūmų juokdario dinamika, kurią mes nagrinėjome keletą minučių prieš tai. Ir kas tuo metu įvyko? Įvyko irgi milžiniški vulkaniniai įsiveržimai. Tiksliai net galbūt nežinoma, kur jie turėjo įvykti, bet yra nustatyta, kad vulkanizmas buvo. Ir buvo išmesta labai didelis kiekis aerozolių, sulfatų ir panašiai. Jie blokavo saulę ir tada šiaip triaso periodas buvo labai karštas, bet jis pasidarė labai šaltas ir taipogi lėtingas, vat, kas svarbiausia. Tai yra, ir tas laikotarpis vadinasi karnio pliuvinių įvykių. Na, pliuvinių tai yra lietaus įvykių. Kadangi galvojama, kad milijoną metų beveik visoje žemėje lyjo lietus. Tai vat įsivaizduokite, buvo karšta, puiku, drėžiukams, o po to ten šmaukšta, tokia vat katastrofa, šalta, lyja, šala. Bet iš kitos pusės tada augalai išbujojo ir tie organizmai, kurie sugebėjo palaikyti vat aukštą aktyvumo lygį tokiame šaltame klimate, jie įgavo konkurencinį pranašumą. Ir kas tie gyvūnai buvo? Dinozaurai ir žinduoliai. Tai vat, ir dinozaurų čia priežastis yra to šiltakūriškumo, kaip sakant, perėjimą naują lygį ir žinduolio. Tai vat, atsitiktinis įvykis, tas na, kažkas tai magminės provincijos įsiveržimas, ten stipriai paskatino tą vat progresą. Tai jo, tas metai, da vat, žinduoliai pasidarė žinduolį, tai yra žvėrdančiai pasidarė žinduoliais. Tas met yra šiuolaikiniai žinduoliai plus ten jų mamaliforminiai giminaičiai. Na, tas met faktiškai žinduoliai tik tai, kaip čia pasakys, su kai kuriuom atšakom, kurios nedagyveno iki šių laikų. Na ir jie veikiausiai visi vis dar dėjo kiaušinius. Kaip ir echidnas ar ančiasnapiai. Šiaip čia dar iš tų tokių žinduolių, tai man yra tekę girdėti, kad būna žirgam dar ir dabar kartais ištiksta iltis, bet jos po to išoperuoja, nes jiems skauda valgyti ir skauda jot su žaslais. Mm-hmm. Jo, visai gali būti. Na, tai yra, pavyzdžiui, jeigu praranda kažkokį tai, anatominį požymį, kartais tas anatominis požymis genetiniu lygmeniu jis vis dar egzistuoja. Na, kaip, pavyzdžiui, būna, kad banginiai kokie nors ten su kojytėm, ten ne rudimentinėm, o tokiam normaliom kojytėm atsiranda. Ir jeigu, pavyzdžiui, atsiras kažkoks tai sąlygos, kur tas kojytės galėtų būti panaudotas, jos gali būti prikeltos iš numirusių, galima taip sakyti. Jeigu ne per daug tas vat, genų reguliacinis tinklas yra užtriukšmintas. Ar, pavyzdžiui, kokie paukščiai irgi turi emalės sintezės geną, nors ten jau šiuolaikiniai paukščiai, tai yra ornitūriniai, avialainiai paukščiai, jie atsiskyrė nuo dantytojų paukščių, na, tas met yra, kada visiškai prarado dantis, tai yra prieš 80 milijonų metų. 80 milijonų metų paukščiai yra bedančiai, bet genas yra tenai. Viskas tvarkoja genome. Be kapas. Na, ten buvo vyrių ten paukščių, ten pseudodančių, na, pavyzdžiui, ten pelagorniai, tas, kurie atrodo tarsi ten su dantim, tas, na, ten gyveno prieš 14 milijonų metų, bet ten ne dantis, ten yra žandikaulių kaulinės ataugos. Tai yra, ten yra kaulai, ne dantis. Jo. Bet teoriškai paukščiai galėtų užauginti dantis, o arkliai galėtų tapti mėsėdžiais. Ne, pavyzdžiui, koalos, dalis koalų pavirto stribliniais liūtais, tai kodėl, pavyzdžiui, kokiems arkliams nepavirtus ten kažkuo tai labai įdomiu evoliucijos būdu. Tai trečias tyrimas, jis yra išspausdintas žurnale Scientific Reports. Ir jis aprašo tokį mažą, bet labai unikalų dinozauriuką iš Pietų Amerikos.
Ir kuo jis pasižymė, na, šitas dinozauriukas, jis pavadintas Žakapilu, na, ten iš Patagonijos indienų ten kalbos, ten kažką tai ten vat, reiškia. Tai yra, na, mokslininkai dabar vat, stengiasi irgi vat, pavadinti tas vat, gyvūnus pagal vietinių tautų kalbas. Anksčiau ten latiniškai, graikiškai, bet dabar vat, vis daugiau šitą vat, naudoja. Tai vat, kuo pasižymė šitas dinozauriukas, ogi tuo, kad jis buvo vienas iš nedaugelio šarvuotojų dinozaurų pietų pusrutulėje. Dauguma šarvuotojų dinozaurų, na, tie šarvuotojų dinozaurų, čia kaip, pavyzdžiui, ankilozauras, ten, pavyzdžiui, kaip tankas tokio dydžio buvo ten su didžiulė kuoka ant uodegos 80 kg svorio. Jų giminaičiai yra stegozaurai, kurie gyveno jūros periode, kurie ten turėjo ten tarsi tokias kaip pelekus, ne pelekus, ten tokias demonstracinės struktūras, kaip stendus tokius ant nugaros, kurias galvojama, kad naudojo arba priešam bauginti, kad atrodo didesniais, arba galbūt tiesiog bendraujant rūšies viduje, kadangi ten daug kraujagyslių buvo ir veikiausiai ten spalvas visaip galėjo keisti. Ir taipogi tagomaizeriai tai yra ant uodegos galo, ten vat, keturi tokie milžiniški metriniai spygliai, kuriais jie, netgi nustatyti, perverdavo plėšius dinozauras ir naudodavo kaip špagą arba rapyrą, nes ten yra žinoma, kad ten daug rumenų buvo ir jie leido labai tiksliai, kai sakant, su tą uodegą smokti. Tai yra tokie vat, įspūdingi šarvuoti ginkluoti dinozaurai, o pietų pusrutulyje apie juos buvo žinoma žymiai mažiau, kodėl taip yra, dėl to, kad džioja dalis mokslininkų, jie koncentruojasi šiaurės pusrutulyje, tai yra daugiausiai istoriškai, tai yra Europoje ir Šiaurės Amerikoje, ir vat, iš šitų regionų daugiausiai ir žinoma ir dinozauro. Ir va dabar va, pradeda atradinėti dinozaurus arba kitus organizmus, atradimus daryti iš kitų regionų. Tai ir visų pirma, ten Kinijoje buvo ten toks va, didžiulis šuolės ten visokių atradimų ten stulbinučių. Ir dabar va, tas va, pasiekė ten tas va, pietinis kontinentas. Nes visi šiaurės kontinentai, jie, priminsiu, mezozojaus eroje buvo susitelkę į tokį milžinišką superkontinentą, tai yra Laurazija. Tarpo pietiniai kontinentai, jie sudarė kitą superžemyną, tai yra Gondvanas superkontinentas. Ir iš Gondvano žymiai mažiau yra žinoma. Ir užtat ten netgi mažiau tyrinėjant vis atsiranda vis nauji tokie, vat, kaip sakant, atradimai. Na, ir vat, buvo surastas nedidelis šarvuotas dinozauras. Ir kas yra įdomu jame, tai kad jis buvo dvikojas. Visi kiti šarvuoti dinozaurai yra faktiškai visi pažangus keturkojai, tasme, ten buvo ten dvikojai, bet jie buvo gyveno kažkur tai 100 milijonų metų anksčiau. Tai tas va, dinozauriukas, jis yra iš vėlyvosios kreidos pradžios, tai yra kažkur tai jo amžius yra 100 milijonų metų, o panašus į jį gyveno 100 milijonų metų anksčiau. Ir faktiškai nieko tarpe, nėra nieko panašaus. O ką tas duoda? O tas duoda, kad veikiausiai mes praleidome visą ištisą dinozaurų evoliucinę radiaciją, kuri egzistavo pietiniuose kontinentuose ir dėl neištirtumo mes vat, apie juos nieko nežinojame, kad va šitą vat, netrado. Na, čia vat, įsivaizduokite, kad kur nors Naujoje Zelandijoje, tarkim, atrastų kokį nors triceratopsą, kuris gyvena prieš 70 milijonų metų. Tik tai čia tarpas laiko būtų dar, dar mažesnis nei vat, Žakapilo ir jo artimiausia giminaičiai, nes tai yra, kaip rodo filogenetinė analizė, tai yra seserinė grupė tasme, visiems šarvuotiems dinozauram, ankilozauram ir taipogi visiems stegozaurams, tai yra šitiems jūros periodui būdingiems šarvuotiems dinozaurams. Taip, tasme, tai čia toks pagrindinis atradimas, na, kaip jis atrodė, na, jis atrodė kaip toks vat, dvikojis laibas dinozauriukas, kaip ornitopodas, nes mena yra tokia atskira dinozaurų grupė ornitopodai, jie dažniausiai būdavo nepadengti jokiai šarvais, jie tiesiog būdavo laibakoji, greiti, jie, jų pagrindinė išgyvenimo strategija buvo greitis, tasme, kad pabėgti nuo plėšrūno, o šitas buvo kombinacija tarsi ir šarvuotų, ir greitų, tasme, ir jo šarvai netgi ten ant kaklo buvo tokie kaip osteodermos, kaip tokie peiliai savotiški, ant viso kūno, ant uodegos ėjo tų vat, šarvų ir tokių spiglių eilė. Na, šiaip jis toks pakankamai į Godzilla kažkoks, tai vat, mini Godziliukas toks vat, atrodė. Ir jo kaukolė buvo labai neįprasta, tai yra jo žandai buvo didžiuliai, o snapas mažytis. Ir toks labai panašus į raguotojų dinozaurą. Tai vat, kiti paleontologai irgi vat, pradėjo Twitter'e ginčytis,
vienas iš kurių buvo recenzentas to tyrimo, kad galbūt tai iš vis nešarvuotas dinozauras, galbūt tai yra raguotasis dinozauras, kuris įgyjo šarvus, tai čia dar galėtų būti visiškai kitas paaiškinimas. Na, bet kuriuo atveju tas dinozauriukas jis yra visiškai unikalus ir parodo, kad mes labai dar daug ko nežinome apie dinozaurus ir apskritai prieš istorinį pasaulį iš pietų kontinentų. Na ir šiaurės kontinentų, irgi mes realiai žinome apie tas sausuminės faunas iš tokių retų langų, kur ten pakankamai daug liekanų, po to tarp jų būna tarpai milijonų metų ir mes turime spėlioti, kas ten vyko, tokiais didžiuliais laikotarpiais. Ar čia yra nauja rūšis atrasta, ar kažkokia tai gal stambesnė grupė nauja? Taip, čia yra nauja rūšis ir gentis ir veikiausiai reiktų išskirti netgi atskirą šeimą, atskirą dinozaurų šeimą. Na, dinozaurai klasifikuojami linijos sistematikoje į du būrius, tai yra paukščio dubenius ir driežo dubenius, tačiau realiai pagal savo skirtingumą jie galėtų vadintis atskiromis klasėmis, nes pavyzdžiui, paukščiai, kurie šiaip jau priklauso dinozaurams, jie yra atskira klasė, bet dinozaurai anatomiškai yra žymiai įvairesni nei paukščiai. Na, čia tautologiška, nes paukščiai priklauso dinozaurams, bet netgi jeigu mes įskirtume paukščius kaip kažką tai atskiro, dinozaurai vis tiek yra žymiai įvairesni, nes jie ten ir dydžių ten varijavo, ir anatomija varijavo ten nuo ten kokių ten 20 cm iki ten 50 metrų, 60 metrų gigantų ir ten. Taip, yra įvairiausia kūno sandara. Tai jeigu vis dėlto dinozaurai būtų kaip klasė klasifikuojami, tai čia galėtų būti koks nors naujas būrys dinozauro. Visiškai skirtingas tas dinozauriukas. Bet daugiau tokių dvikojų tai nėra žinoma. Nėra žinoma. Ja, čia yra visiškai unikalus. Tai gal dar paaiškės, kad toj Patagonijoje ten daugiau tokių dvikojų yra, gal tai nebūdingi tam kraštui? Kas įdomu, kad Patagonijoje irgi ir Antarktidoje ten yra surasti irgi šarvuoti dinozaurai, kurie yra atsiradę iš šiaurinių šarvuoti dinozauro. Bet jų sandara irgi visiškai kitokia. Na, čia, kaip pavyzdžiui, kokia Antarkto pelta. Na, pelta reiškia šarvas, Antarktidos šarvas. Tai sprendžiant iš tų antarktinių ir patagoninių dinozaurų tas evoliucinės radiacijos, jie irgi turėjo pakankamai skirtingą sandarą ir ten, pavyzdžiui, yra nustatyti, kad jie turėjo vietoj to, kad, pavyzdžiui, ant uodegos turėtų kažkokius tai spiglius ar kuokas, jie turėjo tarsi kardą. Tie spigliai susėdavo į ištisą kažkokią tai bateriją, kuri turėjo aštrų kraštą ir ir uodega buvo tarsi kaip kardas, su dviem plokščiais ašmenimis. Na, tai irgi parodo, kad iš tikrųjų iš to regiono mes labai daug tos anatominės inovacijos įvairovės ir tos evoliucijos dar esame nepažinę, būtent apie tos dinozaurus. Tai gal ta vieta, jinai, tas regionas, gal taip kaip dabar kokia Australija, mums atrodo toks visiškai atskiras pasaulis. Gal ten irgi kažkokie tai barjerai buvo senoviai? Na, šiaip tai buvo barjeras tarp šitos Laurazijos ir Gondvanos. Šitas barjeras vadinasi Šiaurės Atlanto vandenyno, nes jis prasivėrė jūros periodo pradžioje. Ir taipogi jos skiria Tetijos vandenynas. Taigi visas tas milžiniškas superkontinentas, jis tiesiog yra nepakankamai ištyrinėtas. Pavyzdžiui, iš Afrikos. Afrika yra gigantiškas kontinentas, į Afriką tilptų Šiaurės Amerika ir Europą. Jis yra didžiulis, bet dinozaurai iš šito kontinento žinomi ten atskirose vietose, atskirais laikotarpiais ir dabar mokslininkai tyrinėja ir ten panašu, kad ten daug mokslinio atradimų ateis. Ir tas, iš ko tas kontinentas buvo sudarytas, tai jis buvo sudarytas iš kontinentas iš Pietų Amerikos, kur yra ta Patagonija iš Afrikos, kuri buvo susijungusi, kai Pietų Atlanto dar neegzistavo. Na, jau tuo metu, kai egzistavo tas Žakopilas, ten jau tas Atlantas, jau riftas jau buvo, kaip Afrikos riftas, jau ten buvo jūros, jau vandenynas pradėjo skirtis ir jau pradėjo tolti, bet vis dar buvo panašios faunas.
Bet jo, esame ir dar Antarktida į tą patį kontinentą, tai Indija, Arabijos pusiasalis dabartinis, kuris iš principo yra Afrikos dalis geologiškai, Australija ir taipogi dar Zelandijos kontinentas, kur dabar tik tai viršūnėlėje 15% yra virš jūros lygio, bet tasme, didelis gabalas. Tasme. Ir vat, įsivaizduokit, toks vat, superkontinentas, kurio plotas, koks šitas plotas galėtų būti, na, beveik 100 milijonų kvadratinių kilometrų, tasme, tai yra, na, jis didžiulis superkontinentas ir mes apie tą superkontinentą labai mažai žinome, tiesą sakant. O tie išoriniai kaulai, tai čia labiau jį reiktų įsivaizduoti kaip kokį tai vėžį, krabą, ar labiau kaip kokį ežiuką su spygliukais? Žakapilo patį. Na, žakapilas jis atrodė kaip toks standartinis dvikojų dinozauras, na, tai įsivaizduokite, jis buvo gal kalakuto dydžio, na, štai tokio aukščio, gal sveria kažkutai apie 10 kg. Ir jis tarsi krokodiliškais tokiais šarvais buvo padengtas. Tik tai krokodilas turi tokius plokščius šarvus, o jo ėjo kaip spigliai tokie ten šalia kaklo, ten per nugarą, ant uodegos, tokiais odiniai kaulai, osteodermos, tai vadinamas. Tai yra, jo, tas man, tai yra kai kurie ten plokšti, kai kurie tokie kaip spigliai, tai yra eilėm. Na, toks įdomiai atrodo, jis cute, bet spaikė. Na kągi, šiandien jau turbūt pakaks. Jau ir taip ilgai čia kalbame, nors tikiuosi, kad žiūrovam neprailgo šitą valandą. Na ir be abejo sveikinamės dar kartus tokiu gražiu pasiekimu su tokia gražia publikacija. Na, o žiūrovam, kuriem ne tik, kad neprailgo šitą valandą, bet ir noris dar antros ir trečios tokios valandos, tai sekat mus Facebook'e, Instagram'e, TikTok'e, YouTube'e prenumeruokit ir įkeliam kažkur grupiai plus minus kas mėnesį po tokią tinklalaidę įvairiausias naujienas apšvilginėjom. Nu, o tiem, kam labai patiko, tai kviečiame taip pat ir paremti mūsų Contribui platformoje, nes be abejo, be jūsų tikrai nebūtų ir mūsų, ir visų šitų laidų ir šito viso turinio. Ačiū jums.